Sveiki visi, ir čia Pavardenis, ir turiu visai linksmą žinutę jums. Nu, pirmiausia, pradėkime nuo to, kad nusipirkau BMG, nes jį kaip tik neišleido prieš kelias. Tai va, čia yra viena iš naujų mašinų, bet vis dėlto mes susirinkom šiandien ne dėl to. O susirinkome dėl to, kad noriu pranešti, jog mokslo metų pabaigoje, tai yra šį penktadienį, vakare arba šeštadienį ryte transliuosiu per Twitch ir norėčiau, kad jūs kaip čia galima pasakyti parabalsuotumėt ir aš nuspręščiau, ką man transliuoti. Tiksliau, ką pirmą ir ką po to. Taigi, apačioje yra linkas, straw poll, kur galėsite balsuoti. Siūlau nerašyti komentarus, nes man tada bus žymiai sunkiau nuspręsti viską. Tai kiek atsimenu, galit pasirinkti tarp BeamNG, jis gyvo multiplayer neturi, tarp Unturned 3.0 šitą naujesnę versiją, tai jeigu tą, tai galėsit jūs prisijungti kartu palošim. DayZ Standalone dar yra, taip pat ir galėsit prisijungti. Dar yra Rust, ne tas lievesnis senas, bet tas jau atnaujintas, ir galėsit prisijungti, ir galų galę Spin Tires, tai aš jį turiu nulaužtą, bet jį galima multiplayer žaisti. Ką žinau, gal galėsiu numesti linką, jeigu ką, tai štai čia yra viskas, ką norėjau pasakyti. Prabalsuokite ir susitiksim penktadienį vakare, kokį ketvirtą. Ate!